Sveiki gyvi Birželio 2-ąją. Apžvelkime Lietuvos ir pasaulio įvykius drauge su naujienomis per 5 TV. Krašto apsaugos ministras Juozas Olekas po šiandien vykusio pasitarimo su Seimo pirmininke Loreta Graužiniene bei Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku Artūru Paulausku pranešė, kad kitąmet Lietuvos kariuomenė turėtų pasipildyti 200 karių. Numatoma didinti po 100 profesionalių ir kariuomenės rezervo karių skaičių. Siūlymas pakoreguoti Krašto apsaugos ministerijos parengtą įstatymo projektą yra bendras valstybės gynimo tarybos darbotvarkės klausimas. Jis suderinti pasiūlė prezidentė Dalia Grybauskaitė. Pasak ministro, didesnės korekcijos kariuomenėje galimos tada, kai bus išspręsti gynybos finansavimo klausimai, apie kuriuos šiandien susitikime nekalbėta. Artūro Paulausko teigimu, jis sieksis, kad jau kitąmet gynybos biudžetas sudarytų 1% nuo šalies bendrojo vidaus produkto. Šiandien šalies abiturientai laikė vienintelį visiems privalomą lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą. Pasirinkus vieną iš 4 temų, per 4 valandas jiems teko parašyti samprotavimo arba literatūrinį rašinį. Šįmet pirmą kartą tautinių mažumų abiturientai laikė tokį pat egzaminą, kaip ir lietuviškų mokyklų auklėtiniai. Tik vertinant jų užduotis, šie abiturientai galės padaryti daugiau klaidų nei lietuviškų mokyklų moksleiviai. Ši lengvata numatyta iki 2019 metų. Laikyti valstybinį brandos egzaminą registravosi per 22 tūkstančius, o mokyklinį daugiau kaip 15 tūkstančių mokinių. Valstybiniam brandos egzaminui išlaikyti reikia surinkti ne mažiau kaip 30% taškų. Rusijos dujų koncernas Gazprom iki birželio 9 dienos atidėjo reikalavimą, kad Ukraina sumokėtų iš anksto užgaunamas dujas. Šis sprendimas priimtas, kai Kijevas pervedė 786 milijonus jungtinių valstijų dolerių, tai yra dalį reikalaujamos skolos, o jis siekia per 2 milijardus 200 milijonų jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Ukraina ir Rusija šiandien Briuselyje pradės derybas, turinčias išspręsti užsitęsusį ginčą dėl kainos už Kijevo importuojamas dujas. Vienu populiariausių pasaulio monarchų laikomas Ispanijos karalius Juanas Karlosas traukiasi iš sosto. 76 metų monarchas Ispaniją valdo nuo 1975-ųjų, po ilgus metus šalį valdžiusio diktatoriaus Francisco Franco mirties. Juanas Karlosas daug nusipelnė, graudamas buvusį autoritarinį režimą. Ilgą laiką jis buvo vienas labiausiai gerbiamų pasaulio monarchų. 2005 metais Ispanijos karalius apdovanotas Lietuvos Vytauto didžiojo ordinu su aukso grandine. Sostą iš Juano Karloso turėtų perimti sūnus 45 metų princas Felipe. Veido užsakymų bendrovės Prime Consulting atlikta Lietuvos didžiųjų miestų gyventojų apklausa rodo, kad dauguma, tai yra per 65% mūsų šalies gyventojų atostogaus Lietuvoje, kas penktas ketina poilsiauti užsienyje, per 6,5% gyventojų atostogas suplanavę ir ten, ir ten. Na, o 9% tikina netostogausiantys. Paklausti apie finansus, dauguma, beveik 57% respondentų, per atostogas vienam žmogui planuoja išleisti nuo 500 iki 1000 litų, kas penktas nuo 1000 iki 2000 litų, o šią sumą viršyti žada tik 6% poilsiautojų. Su minimaliu atostogų biudžetu iki 500 litų vienam žmogui tikisi išsiversti daugiau nei 17% gyventojų. O štai nuo vakar vykstantieji poilsiauti į Aukštaitijos nacionalinį ir Labanoro regioninį parkus turės mokėti 3,5 lito. Tiek kainuos vienkartinis lankytojo bilietas. Gamtosaugininkai primena, kad toks mokestis ne naujiena Lietuvoje, o ilginiui reiktų apmokestinti ir daugiau teritorijų, nes vien valstybė ir privatus rėmėjai nepajėgus užtikrinti tinkamos nacionalinių parkų priežiūros. Jau šiandien prasideda 18 metus skaičiuojantis Vilniaus festivalis. Jame tradiciškai karaliaus ne tik įvairaus žanro muzika, bet ir šiuolaikinis baletas, teatras, drama. Tai bus arkinio principo festivalis, kuris prasidės ir baigsis Lietuvos nacionalinėme operos ir baleto teatre. Bus atidaromas Italijos nacionalinė diena ir kaip tik gastroliuos italų šiuolaikinio baleto trupė Ater Baleto, kuri yra neseniai pavadinta Italijos nacionaliniu šiuolaikinio šokio centru. O uždarys Vilniaus festivalį unikalus bendras pastatymas mūsų nacionalinio operos ir baleto teatro, Vilniaus festivalių ir Budapešto menų rūmų
kurie yra lyderiaujanti institucija centrinėje Europoje, kuri pristato šiuolaikinę muziką ir pastatymus bendrus. Ir šitam pastatymui diriguos ir meno vadovas jo bus vokiečių dirigentas Rolf Beck, kuris Vilniaus festivalyje jau statė Johano Sebastiano Bacho Mato pasijas, taip pat su mūsų kolektyvais. Festivalyje filharmonijoje vyks net 6 koncertai ir jie taip pat skirti įvairioms progoms ir atskleis įvairiausius šiuolaikinių muzikų sugebėjimus. Nacionalinės filharmonijos įkurtas Vilniaus festivalis, praturtinsintis mūsų savo tarptautiniais projektais ir premjeromis, vyks iki birželio 21 dienos. Iš 2014 metų Europos irklavimo čempionato Serbijoje net 3 mūsų šalies įgulos į Lietuvą parvežė čempionato medalius. Aukso medalį porinių dviviečių valčių klasėje iškovojo praėjusių metų Europos ir pasaulio vicečempionai Saulius Riteris ir Rolandas Maščinskas, susigražinę 2011 metų iškovotą čempionų titulą ir tuo pačiu pagerinę Europos čempionato rekordą. Antroji vieta atiteko Azerbaidžiano, trečioji Vokietijos įguloms. Donatai Vištartaitei ir Mildai Valčiukaitei nepavyko iškovoti aukso medalių, tačiau pasaulio čempionės laimėjo sidabrą. Finalo auksą perleidusios lenkiams. Bronzos medaliai atiteko olandėms. Na, o Mindaugas Griškonis Belgrade laimėjo bronzą. Auksą pelnė pasaulio čempionas čekas Andrijus Sinekas. O sidabro medalis antrus metus iš eilės atiteko vokiečiui Marceliui Hackeriui. Antradienio orai išliks drėgni, daugelyje šalies rajonų protarpiais lis, vietomis griaudės perkūnija. Dieną saulės matysime gerokai daugiau. Naktį temperatūra svyruos tarp 12-16 laipsnių. Dieną bus nuo 20 iki 25 laipsnių, o pajūryje apie 18-19 laipsnių. Tiek trumpai šį jau prasidėjusios vasaros pirmadienį. Iki malonaus rytoj.